O paskui buvau su vyriškiais. Su tavim aš juk taip pat nebuvau pratusi, Arnoldai. Tu buvai atsparesnis. O paskui tu ištekėjai. Taip, už vieno iš jų. Kas tavo vyras? Būčiau galėjusi savo viduje kvatotis be paliovos, jeigu tik ten viduje dar būtų ko nors buvę. Ir kur dabar tavo vyras? Netikiu tavim, Irene. Tu man nusižengiai. Aš? Aš leidausi tavęs apžiūrinėjama. Kaip apskritai įmanoma leistis apžiūrinėjamai. O tu niekartelio prie manęs neprisilei. Vieną nuo tavo grožio buvau tuhės. Ir vis dėlto, jei bent pirštelių mane būtum prilietęs, manau vietoj tave būčiau nužučiusi. Jeigu aš tave paliesiu, jeigu aš padėsiu tavęs geisti, aš nebegalėsiu sukurti to kūrinio, kurį aš taip troškau sukurti. Anuomet aš buvau apsėstas savo užduoties ir kupinas džiūgaujančios palaimos. Ir įvykdėjai savo užduotį, Arnoldai. Ir kągi tu sukūrėjai po tos dienos, kai aš išėjau iš tavęs. Nieko daugiau aš nesukūrėjau nuo tos dienos. Atvirų dangum. Kas tie mudu? Na, mudu su to klupiu žmogum, su to meškamušiu. Su kogi daugiau? Prašyčiau. Čia. Ant likos keteros. Ten judu leisitės medžiot. Taip. Su sąlyga, kad tu neprieštarausi. Anaip to. Jis tai tikrai nepanašus. Netruputėlio nepanašus į menininką, netruputėlio. Bet koks jis bjaurus. Jis toks bjaurus. Kad tu norėjai keliauti tos išbliškusios damos. Taip, ak ten ponios desato. Taip, juk susipažinai su ją daug anksčiau, negu susipažinai su manimu. Spėjau pamiršti daug anksčiau. Negu susipažinau su tavimi. Nejaugi tu moki taip lengvai pamiršti, Rubekai. Labai lengvai, kada man juos nebereikia. Ir moterį, kuri buvo tavo modelis. Tai nieko nereiškia, brangioji. Ir ta, kuri tavo akivaizdai nusirenginėjo. Ta mes esam, menininkai. Ir dar vieną dalyką pasakyk man, jeigu tik žinoma, galima paklausti. Kaip aš galėjau žinoti, kad jie atvyks čia? Dievulėliu, galėjai perskaityti jos pavardės svečių sąraše. Sato! Sato! Aš gyvenime nesugirdėjęs apie jokį poną Desatovą. Aš visai nežinojau. Kokia dabar jos pavardė? Oh.
man reikalinga žmogus, kuris mane papildytų, pripildytų, būtų su manim. Na, tai sakyk tiesiai, ką nori su manim daryti. Dar turėjai lėšų ir įsitaisyti savo žmoną. Marija! Nu, tu neįstengi net suvokt, kas dedasi menininko natūroje iš vidaus. Gyvėjau! Gyvenimas su tavim! Įmanomai patyrėjau! Aš pavargau! Tai tegu jį tą skrinutę atrakina. Juk jį čia ir greičiausiai atvyko dėl tos skrinutės. Aš jai neužsiminėjau. Laisva! Savo valdovą ir viešpatį. Irene, pasakyk man, ar tu anuomet ne dėl ko nors kito mane palikai? Pasaulio puikybę, jeigu tik aš. Aš padariau, kaip tu sakei. Nusekiau įkandin tavęs į aukštumą. Ten puoliau ant kelių, ėmiau melstis ir tarnavau tau. Tada pamačiau betekančią saulę. Ant rankų ją nešioju. Ir buvau pasiryžęs visą gyvenimą ją. Šitaip nešiuotis, kad tik jį kojos į akmenį neužsigautų. Nes tada, kai ją sutikau, jos bateliai buvo gerokai nukleišti. Pakėliau ir nešiojau taip, kad jį kojomis žemės nesiektų. Kuo aukščiausiai ir kuo atsargiausiai. Ir žinot, kokią padėką už tai gavau? Nežinau. O kokią? Ogi ragus gavau. Vat
tuos pačius ragus, kuriuos jūs taip puikiai matot. Da, argi nesmagi istorija. O taip? Labai smagi. O čia tai tikra meška mušės kalba. Aš matau, Maja. Taip, jūsų paslaugom. Tu irgi visą naktį praleidai kalnuose. Norėj, mielai eisiu paskui savo valdovą ir viešpatį. Režisieriaus Sauliaus Varno spektaklis Kai mes mirę nubusim pagal Henriko Ibseno pjesę tik pradėtas statyti jau sulaukė Indijos tarptautinio festivalio organizatorių dėmesio. Kasmet gruodį Delyje vyksta Ibseno dramaturgijos festivalis, kuriame dalyvauja teatrai iš Egipto, Irano, Kinijos, Bangladešo ir kitų pasaulio šalių. Pirmą kartą Panevėžyje apsilankęs festivalio meno vadovas po spektaklio peržiūro sakė, kad šiemet norėtų pasikviesti ir teatrą iš Lietuvos. Tai, ką pamačiau repeticijoje, man pasirodė labai įdomu – stilius, forma, aktorių mizansceno. Spektaklis dar nebaigtas, bet manau, bus labai įdomus. Tai ne realizmas, o metaforos teatras, nes ir pjesė, kai mes mirę nubusim, nukelia į visiškai kitokį pasaulį. Meno vadovų teigimu, Rusijoje pamatęs Varno spektaklį, jis panoro pamatyti kitą jo darbą ir atvyko į Panevėžį. Jie atsirinkinėjo 3 spektaklius iš vakarų pasaulio. Ten 10 spektaklių, 7 iš rytų ir tik tai 3 iš vakarų pasaulio, o apvažiuota daug šalių ir Amerika, ir dabar dar vyks į Angliją, ir Skandinavijos šalis, Vokietija. Ponai, dabar apie šį reikalą nekalbėti. Paskutinė Ibseno pjesė, kai mes mirę nubusim, pasak režisieriaus iki šiol Lietuvoje nestatyta. Spektaklio premjera Juozo Miltinio teatre įvyks rugsėjį, o gruodį, pasak režisieriaus, planuojama bus vaidinama Delyje, Ibseno festivalyje.